ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Psichologai sako, kad siekti tikslų dažnai trukdo ne tik baimės, įpročiai, bet ir įsitikinimai. Šiandien laidoje ekspertai pataria domėsimės, kokie įsitikinimai dažniausiai stabdo pokyčius gyvenime ir kokiais būdais galime jų atsisakyti. O laidoje dalyvauja sertifikuota coachingo namų Klausk gyvenimo koučerė Lina Mockutė. Sveiki. Sveiki. Na, atrodo, parašyta yra begalė knygų, ar ne, kaip tapti sėkmingu, turtingu, kaip įgyvendinti savo svajones, na, šios knygos populiarios, skaitomos, bet, na, mažai daliai pavyksta įgyvendinti tos savo užsibrėžtus tikslus. Gal turite atsakymą, kodėl? Aš manau, kad atsakymas galėtų būti būtent tas, kas yra mūsų šios laidos tema, tai yra įsitikinimai, kurie galbūt kartais yra klaidingi. Įsitikinimai apie tai, kaip pasaulis veikia, apie tai, kas yra tam žmogui įmanoma, ką jisai gali turėti dabar ir ką jisai gali pasiekti ateityje. Nes vienas dalykas yra tiesiog turėti tikslus, eiti ir jų siekti, bet kitas dalykas yra, jeigu tu tikslus sieki, turėdamas tų tikslų siekimui prieštaraujančius įsitikinimus, kurie yra tau įsirėžę giliai į tavo sąmonę ir tada gali būti, kad jie labai smarkiai kišakoja ir kad ir ką tu bedarytum, tu atrodo eini į priekį du žingsnius ir staiga tu paini vieną žingsnį atgal arba dar blogiau eini vieną žingsnį į priekį ir du atgal. Tai jeigu žmogui ilgą laiką nesiseka pasiekti savo tikslų, o kartais ir užtenka trumpo laiko, kai jisai pamato, kad jisai bando ir vis atsimuša į kažkokią sieną, tai tada verta yra pagalvoti, kad galbūt kažkur tai giliau yra įsirėžę tam tikri dalykai, kurių mes plika akimi paprastai nematome, o dažnai netgi žmonės bando juos paneigti. Ir iš pirmo žvilgsnio netgi prieštarauja tam, kad na, ne, aš tikrai tikiu, kad sėkmė man yra įmanoma, aš tikrai tikiu, kad viską aš galiu pasiekti ir padaryti. Bet kai pradedi nagrinėti giliau, papuola žmogus į tam tikrą konkrečią situaciją, kai jam reikia priimti sprendimą ir tada įsijungia tam tikri stabdžiai, kad ai ne, gal vis dėlto aš esu nevertas pasiekti tą tikslą. Ir tai būna gilus tokie pasamoniniai įsitikinimai, pasamoninė nuomonė apie save arba apie tai, kaip šitas pasaulis veikia ir naikišakoja, neleidžia pasiekti tam tikrų tikslų žmonėms. Na gerai, o kaip tam žmogui suvokti, ar tai trukdo jam iš tikrųjų įsitikinimas ar objektyvios priežastis? Įmanoma, kad pats žmogus atsektų? Žinoma, įmanoma. Tai objektyvios priežastis gali būti, jos ir yra objektyvios, jos yra na, kaip faktinės aplinkybės apie tai, kas iš tikrųjų yra. Tai jeigu aš padariau žingsnį link savo tikslo ir aš matau, kad man nepasisekė, tai aš visada galiu pasižiūrėti atgal ir vertinti situaciją, ne, pasižiūrėti, kas iš tikrųjų įvyko. Aha, aš padariau tokį ir tokį žingsnį, aplinkybės buvo tokios ir tokios, man nepavyko. Ir tada iškelti savo klausimą, ką aš kitą kartą darysiu kitaip. Ir aš galiu pakeisti. Pakeisti veiksmą, kurį aš dariau, įdėti galbūt šiek tiek daugiau atkaklumo, įdėti daugiau pasiryžimo, turėti daugiau informacijos, pasitelkti kitus partnerius, kitus žmonės siekdama savo tikslo. Ir tai yra faktinės aplinkybės, kurios lemia tos dalykus, man pasiseks ar nepasiseks. Bet paprastai žmogus, kai jisai susiduria su faktiniam tom aplinkybėm, tom tikrosiam, jisai nenuleidžia rankų, jisai nuo toliau, jisai žino, kad jam pasiseks. Jisai tiesiog žino, kad šį kartą man nepasisekė, bet kitą kartą aš darysiu kitokius veiksmus ir man pasiseks. Bet tais atvejais, kai žmogus nuleidžia rankas arba kai netiki, kad jam gali pasisekti, tai greičiausiai jau čia yra kažkas tai giliau. Kai jis net nebenori arba jaučiasi nebeturys jėgų imtis tolesnių veiksmų, padarė vieną žingsnį link savo tikslo, jam nepasisekė, jis nuleidžia rankas, tai greičiausiai jau čia suveikia įsitikinimai, kurie yra daug giliau. Ar galėtumėt na, pateikti pavyzdžių iš praktikos, na, su kokiais įsitikinimais dažniausiai žmonės susiduria, kurie neleidžia pasiekti savo svajonių? Tai dažniausiai turbūt būtų tokie, kad aš turiu įrodyti esąs vertas meilės, kad turiu galvoje, kad meilė nėra savaime suprantamas dalykas, aš turiu padaryti tam tikrus dalykus ir įrodyti, kad aš esu jos vertas, arba kad dirbti yra sunku ir jeigu dirbti man yra lengva, tai vadinasi anokščia darbas. Arba tas toksai įprastas senas posakis per kančias iš žvaigždės, vadinasi, aš jeigu gerai pasikankinsiu, tai tada pasieksiu savo tikslų. Tai va tokie dalykai, jie tikrai nebūtinai yra tiesa, tiesiog jie yra atėję iš labai seniai ir mes jų nekvestionuojam, mes jas priimam kaip savaime suprantamas gyvenimo taisyklės, nors tai juk nėra nei gravitacija, nei kažkokia kitokia fizikinė taisyklė, tai yra tiesiog mūsų nuomonė apie tai, kaip šitas pasaulis veikia, mes lygiai taip pat sėkmingai galėsime manyti visiškai priešingai. Kad aš esu visiškai pilnai vertas meilės, ką aš bedaryčiau, kad dirbti yra lengva,
kad... Na gerai, bet jeigu žmogus iš tikrųjų užsidirba savo duonai tik sunkiai dirbdamas ir turi tik tai tokį modelį, tai na, jisai tuo ir tiki, kad taip iš tikrųjų yra. Taip, jeigu jam tai yra naudinga tikėti, tai tegu jis tiki ir toliau to dalyko. Bet jeigu jam tai pradeda kelti jau kažkokį diskomfortą šitas įsitikinimas jo paties gyvenime, jis jau pradeda matyti, kad aš norėčiau, kad būtų kitaip su mano gyvenimu, tada jau yra laikas pasižiūrėti ir vis dėlto pagalvoti apie tą įsitikinimą, kur aš turiu, ar man jis yra naudingas, ar vis dėlto man jis yra žalingas ir aš galbūt vietoj to turėčiau turėti kažkokį kitokį įsitikinimą, kuris man atneštų daugiau naudos. Pavyzdžiui, įsivaizduokit, jeigu žmogus tiki, kad sėkmė yra pasiekiama tik tai sunkiu darbu. Tai kaip ir viskas gerai, ne, aš daug dirbsiu, įdėsiu daug pastangų, man bus sunku, aš vakarais būsiu pavargęs ir galbūt pasieksiu tą sėkmę. Bet jeigu aš turėčiau įsitikinimą, kad sėkmė yra pasiekiama į darbą įdedant daug meilės, atsidavimo, ryšto, atkaklumo, gaunant naujų žinių, tai tada atrodo, kad ir tas darbas tampa lengvesnis. Atrodo, kad aš ir daugiau jėgų turiu. Galiu paveikti, galiu padaryti dalykus ir tada galbūt net nebėra taip sunku. Rezultatas galbūt bus tas pats, o galbūt bus geresnis, bet procesas tikrai, kad bus malonesnis. Man teko skaityti vieno psichologo palyginimą, kad vidiniai įsitikinimai yra tarsi automobilio stabdžiai. Na, tuomet kyla toks natūralus klausimas, na, ar blogai turėti tuos stabdžius? Tikrai ne visais atvejais ir tikrai mes negalėtumėm veikti apskritai neturėdami jokių įsitikinimų. Tai tam tikri įsitikinimai mums yra naudingi ir juos yra turėti gerai. Bet kartais tie stabdžiai mus vis dėlto sustabdo tose vietose, kur neturėtų stabdyti. Visi įsitikinimai turi tam tikrą pozityvę intenciją, kaip ir viskas šiame pasaulyje apskritai. Tai net jeigu aš turiu įsitikinimą, kad sėkmė yra pasiekama tik tai sunkių darbų, tai tas įsitikinimas man yra tam tikra prasme naudingas. Ir taip, jisai suveikia man kaip stabdis, jis mane saugo nuo tam tikrų dalykų. Greičiausiai jis mane saugo nuo jausmo, kurį aš patirčiau, elgdamasis kitaip. Aš greičiausiai, jeigu aš nedirbčiau sunkiai, aš nebūčiau toks užtikrinta savo sėkme ir galbūt, jeigu aš patirčiau nesėkmę, žinodamas, kad aš nepakankamai sunkiai dirbu, aš nusivilčiau savimi. Arba dar blogiau kiti nusiviltų manimi, aš kitiems pradėčiau nepatikti, kiti manęs nemylėtų, gal aš pats savęs nemylėčiau. Tai tam tikras apsauginis mechanizmas yra kiekviename įsitikinime ir jis, ta prasme, jis yra naudingas. Bet kai aš pradedu atpažinti, kokia yra to įsitikinimo, ta pozityvioji intencija, vardan ko aš jį turiu, aš galiu savęs paklausti, ar aš galiu kitais būdais tos stabdžius įjungti, kai man jų tikrai reikės, o ne tada, kai man jų galbūt dar nereikia, bet jie jau įsijungia. Na gerai, kaip pajausti, kur tai yra riba tarp tų stabdžių ir stabdžių atpalaidavimo, nežinau kaip pasakyti. Tada, kai žmogui pradeda trukdyti. Iš tikrųjų, klausimas yra paprastas apie kiekvieną įsitikinimą. Ar jis man šiuo metu padeda, ar jis man vis dėlto trukdo? Ir visada galima atrasti, kuo tas įsitikinimas padeda. Visada yra ta pozityvioji intencija, ką gero man tas įsitikinimas duoda. Bet jeigu aš jau matau, kad jau mane vis dėlto jisai stabdo, uždaro į tam tikrą burbulą, nebeleidžia man judėti iš vietos, tai man tikriausiai nėra naudinga, jeigu aš turiu išsikėlęs kažkokį didesnį tikslą ir aš nebegaliu link jo eiti, nes man nuolat įsijungia tam tikri automatiniai stabdžiai, kurie net greičiausiai yra ne mano paties sugalvoti, jie greičiausiai yra atėję iš aplinkos, iš vaikystės, iš to, kaip mane auklėjo, iš tos, kokiam situacijom aš susidūriau gyvenime. Aš greičiausiai apie tos stabdžius net niekada gyvenime negalvojau, iš kur jie yra atėję, jie yra net ne mano, bet jie įsijungia. O ką mokslininkai apskritai sako apie tokią sąvoką kaip įsitikinimas, na, kaip jie mūsų smegenys veikia, ar yra daryta tyrimų, analizuota? Įsitikinimai iš tiesų mūsų smegenims yra naudingi, jie padeda mūsų smegenims veikti efektyviau ir truputėlį lengviau. Nes įsitikinimai yra tokie savaime suprantamos taisyklės, kurias aš priimu kaip nekvestionuojama tiesa apie tai, kaip pasaulis veikia, kas man ir visam pasauliui yra įmanoma. Jeigu aš jų neturėčiau, tada mano smegenys kiekvieną kartą susidūrusio su nauja situacija, jos turėtų iš naujo nagrinėti visas įmanomas aplinkybės, visas įmanomas išeitis ir tada darytis išvadas apie tai, kurie krypti man yra naudingiausiai. Tai tiesiog pareikalautų begalybės resursų ir taip funkcionuoti būtų neįmanoma. Tai įsitikinimai yra tam tikri paruoštukai, kur žmogus susiduria su situacija ir jam ateina tam tikras automatinis atsakymas, kaip greičiausiai vertingiausia būtų elgti šitoj situacijai, kad aš patirčiau ko mažiau diskomforto ir eičiau to kryptimu, kur aš noriu eiti. Tai smegenyse tikrai tie įsitikinimai yra įsirėžę giliai. Jeigu aš, pavyzdžiui, man yra ten kokie 35 metai, jeigu aš visą savo gyvenimą apie savo turimus įsitikinimus negalvojau, tai jie greičiausiai smegenyse yra įsirėžę labai giliai. Yra labai stiprios neuroninės jungtis ir tie atsakymai, kurie man ateina, yra labai labai automatiški.
Bet tai nereiškia, kad to negalima pakeisti. Tiesiog neuroninės jungtys yra kaip tik tam tikros upės vagos. Jeigu upė turi gilę ir plačią vagą, kuri per daug metų susiformavusi, tai vanduo tą kryptimį ir teka. Bet jeigu aš šalia pradėsiu rausti naują vagą, jinai pradžioje gal bus mažesnė, bet po truputį platės ir gilės, tai galiausiai ta vaga pasidarys didesnė ir tas vanduo pasisuks būtent tą naują kryptimį. Tai taip veikia ir įsitikinimai. Jeigu aš įsigysiu kažkokį naują įsitikinimą, pradėdama sąmoningai galvoti apie tai, kokius aš pasirinkimus darau, tai tas senas įsitikinimas nustos veikti ir man automatiškai pradės įsijunginėti tas naujasis, kuris galbūt yra naudingesnis. Yra net išleista tokia knyga Triggeriai, kodėl nedarome tai, ką žinome, ir ten pateikiama yra 15 klaidingų vidinių įsitikinimų. Ir vienas iš jų yra minimas, kad na, man nereikia pagalbos ar sistemos. Ar dažnai susiduriat jūs asmeniškai, kad žmonės turi tokį įsitikinimą? Iš tiesų turi žmonės tokį įsitikinimą, kad aš pats viską vienas galiu, man nereikia jokios pagalbos. Ir tai nebūtinai yra blogai. Atskirose situacijose atskiri įsitikinimai gali būti naudingi, bet klausimas yra, ar man toks įsitikinimas padeda, ar man toks įsitikinimas trukdo. Nes jeigu aš esu vienas laukia karys, nu, tai mes visi žinom, kokie gali būti rezultatai palyginus su tuo, jeigu aš pasitelksiu visus įmanomus resursus, kurie yra aplink mane ir visai įmanoma pagalba, kurie yra aplink mane. Vėlgi, šitas įsitikinimas greičiausiai saugo nuo kažko. Jeigu aš siekdama savo tikslo turiu tokį įsitikinimą, tai turbūt galvoju, kad pasitelksiu kitus žmonės ir jie tada sužinos apie mano siekius ir galbūt aš tų siekių nepasieksiu, galbūt man nepavyks ir tada man bus nemalonu prieš kitus žmonės, kuriuos aš įtraukiau, tai gal aš geriau tada vienas, man nereikia komandos. Na, paprastai, kaip jūs sakėte, įsitikinimai ateina arba iš praeities įvykio, dažniausiai iš vaikystės. Na, kaip tvarkyti su ta patirtimi, su tais prisiminimais, kaip pakeisti tuos įsitikinimus į naujus, pozityvius? Tai yra procesas, kaip aš kalbėjau apie tą upę, tai jeigu ta upė yra tikrai gilią vagą turinti, tai tam tikrus dalykus padaryti reikės. Bet pirmas žingsnis visą laiką yra suprasti, kad aš turiu tą įsitikinimą. Ir dažniausiai tas procesas prasideda nuo to, kad žmogus atsiduria kažkokioje gyvenimo situacijoje ar kryžkelį, jam reikia priimti sprendimą ir jisai liktai norėtų eiti tą kryptimi, bet kažkas kišakoja, jisai kažkodėl tai pradeda dvejoti. Ir tada galima savęs paklausti, o iš kur ateina šita dvejonė? Ar ji yra mano, ar aš tikrai galvoju, kad taip yra, ar aš esu patyręs, kad taip buvo. Ir tada galime žiūrėti, ar aš vis dėlto, ar ta dvejonė yra atkilusi iš manęs, ar tas įsitikinimas yra iš manęs, ar aš turėjau tokią patirtį. O gal vis dėlto kiti žmonės turėjo tokią patirtį ir jie man įdegė, kad egzistuoja tokia gyvenimo taisyklė, kad žvaigždės tik tai per kančias, o galbūt gali būti ir kitaip. Nes jeigu mes net pagalvotumėm apie save, pavyzdžiui, ką mes galvojame apie tokį konceptą kaip darbas, kai man buvo, pavyzdžiui, 4, ką aš apie tai galvoju, ką aš dabar galvoju apie tai ir ką aš galvosiu apie tai, kai man bus 85. Turbūt tie dalykai skirsis dėl to, kad žmogaus gyvenimas eina tam tikru keliu, jis turi tam tikras patirtis, jis gauna vis naujos informacijos. Ir toks pratimas padeda mums suprasti, kad įsitikinimas nėra įrašytas akmenį. Tai nėra gyvenimo taisyklė, kuri yra nepajudinama. Aš jį galiu pakeisti. Na gerai, kaip tai padaryti? Kokie būtų konkretus jūsų patarimai, pasiūlymai? Kaip tą pakeisti? Nes viena yra suvokti, ar ne, kad tu turi tą įsitikinimą. Taip, bet, jis nebūtinai pasikeis nuo to, kad tu jį suvoksi, bet tai jau yra geras pirmas žingsnis. Kai jau aš suprantu, kad aš turiu tokį įsitikinimą, tada man verta savęs paklausti, ar man šitas įsitikinimas yra naudingas, ar man vis dėlto jis yra žalingas. Ir jeigu aš nutariu, kad jis mane stabdo, man tie apsauginiai stabdžiai šiuo metu nėra reikalingi, aš norėčiau elgtis kitaip arba pabandyti elgtis kitaip ir pažiūrėti, kas bus iš to, kai aš elgsiuos kitaip, tada galim savęs paklausti, o kokį įsitikinimą man būtų verta turėti vietoje to. Ir tiesiog leisti savo pasvajoti, nes tai yra tiesiog pratimas protui, kur mums visiškai nebūtina jungti jokių stabdžių, tai yra niekaip nesusiję su realybe. Ir jeigu aš galvoju, kad sėkmė yra pasiekiama tik sunkiu darbu ir nutariu, kad šitas įsitikinimas mane stabdo, aš galiu pradėti galvoti, kad aš sėkmę pasieksiu tada, kai aš labai mylėsiu savo darbą. Sėkmė pasiekiama tokiu atveju. Ir gerai, aš tada turiu tokį įsitikinimą ir aš su juo galiu pažaisti. Aš galiu pažiūrėti jį ir pagalvoti ir pasvajoti, kas mano gyvenime rytoj jau bus kitaip, jeigu aš į darbą žiūrėsiu turėdamas tokį įsitikinimą, o ne tą senesnį įsitikinimą. Ar nepaaiškėja tada dažniausiai, kad na, tas darbas nemylimas? Gali būti visaip, bet tai irgi yra pozityvi išeitis. Vadinasi, galbūt atėjo laikas keisti darbą. Ir tada žmogus pamato, kad gal rytoj jau kažkas bus kitaip, gal po 10 metų kažkas bus kitaip, gal tai pakeis kitas mano gyvenimo sritis, gal tai palies mano santykius šeimoje, gal tai palies kaip aš aukliu jų vaikus ir daugybę kitų sričių. Ir tada jau, kai žmogus pamato,
pozityvius dalykus, kurie gali ateiti turint naują įsitikinimą, tada reikėtų tą naują įsitikinimą ir išbandyti praktikoje. Na kaip tai išbandyti? Kaip jau sakiau, dažniausiai žmogus atsiduria šitoj kryžkeliai tada, kai jis turi tam tikrą situaciją, kuriam reikia priimti tam tikrą sprendimą. Tai va tam va sprendime ir naudoti nebe tą seną įsitikinimą, o tą naują įsitikinimą. Kad sėkmė ateis, kai aš darbą, sėkmė ateina, kai aš darbą myliu. Ir daryti tą sprendimą ar tą sekantį žingsnį, kurį aš turiu daryti, būtent su šitų įsitikinimu. Ir pažiūrėti, kokia yra išeitis tada. Na gerai, pavyzdžiui, panagrinėkim konkretų pavyzdį. Tarkim, žmogus taiga supranta, kad turi įsitikinimą, jog, na, jis neturi teisės priimti kitų pagalbos, ar ne? Na, taip dažnai būna. Arba turi jaustis labai skolingas ir dėkingas, dėl to nepriima pagalbos. Ir seniai jau jie, tarkim, niekas nebesiūlo tos pagalbos ir jam nesiseka dėl to įgyvendinti tikslų. Na gerai, jis suvokia, kad na, čia yra klaidingas įsitikinimas, norėtų jį keisti, bet jau jam pagalbos niekas nesiūlo. Ką jam daryti? Eiti ir paprašyti. Jeigu tau reikia pagalbos, tai tu ir prisimk atsakomybę už tai, kad tau reikia tos pagalbos. Kreipkis į žmogų, kuris manai, kad tau galėtų būti kompetentingas padėti. Ir susitark su juo dėl tos pagalbos. Parodik iniciatyvos. Kaip pasakot, atrodo, tai labai lengva, ar ne teoriškai, bet praktiškai. Tikriausiai reikia labai daug pastangų, kad na, pakeisti savo, nežinau, 35 metus turėtą įsitikinimą. Bet čia tada turbūt įsitikinimas yra nebūtinai apie tai, kad žmogus tiki, jog pagalbos jisai negaus. Čia labiau yra įsitikinimas apie tai, kad aš esu gyvenime auka ir kiti žmonės turi ateiti ir mane išgelbėti ir man padėti kažką tai daryti. Nes jeigu aš manau, kad man reikia pagalbos, tai aš turbūt einu ir tą pagalbą pasiemu. Bet jeigu aš tikiu, kad aš esu nevertas tos pagalbos, kad kiti nesuteiks man tos pagalbos, net jeigu aš paprašysiu, čia jau šiek tiek yra kitas įsitikinimas. Bet tada su to įsitikinimu ir dirbam. Kalbam apie žmogaus savivertę, apie tai, ką jisai mano apie save ir tada svajojam apie tai, o ką jis norėtų manyti apie save, ką jam būtų vertinga manyti apie save. Ir pabandom panagrinėti tą įsitikinimą. Vat aš save matau labai vertingu. Kas mano gyvenime keičiasi jau nuo rytojaus? Kas mano gyvenime keičiasi, kai aš ateinu pas kitą žmogų ir paprašau jo pagalbos? Gal tada staiga man kasdienybė pasidaro daug lengvesnė. Ir kai žmogus leidžia sau tai pasvajoti, vizualizuoti, tada jisai supranta, kad iš tiesų ateitis gali būti kitokia ir jam tą pirmą žingsnį padaryti yra daug lengviau. O kai jau padarau pirmą žingsnį, kai pirmą kartą paprašau pagalbos, antrą žingsnį padaryti yra daug lengviau, nes aš jau matau, kad tas mano pasirinktas naujas įsitikinimas, jisai puikiai veikia, jis man atneša daug naudos. Trečias ir ketvirtas gal irgi dar reikalaus šiek tiek pastangų, bet galiausiai jis taps visiškai automatinis. Na, peršasi tokia mintis, kad atsisakius įsitikinimu, tarsi viskas tampa pasiekiama ir įmanoma ir tapti to milijonierium ir sėkmingu žmogum. Jeigu jūs to tik tai norite, tai tikrai viskas yra įmanoma. Geri įsitikinimai iš tikrųjų ir pasižymi ir tuo, būtent tuo, kad žmogus tiki, kad viskas, ko aš noriu, yra įmanoma pasiekti. Nes dažniausiai, kai žmogus galvoja, kad kažkas yra neįmanoma, tai paprastai atsakymas būna tas, kad jis tiesiog dar nežino, kaip tai padaryti. Tai tikrai yra įmanoma, bet jis kol kas neturi tos informacijos, neturi tos patirties, kad tai yra įmanoma, kokiam priemonėm tai yra įmanoma. Bet visi geri įsitikinimai pasižymi tuo, kad viskas yra įmanoma. Pasidalinkite savo galbūt klientų ar sėkmės istorijom, na kaip greitai pavyksta pasiekti pokyčius, įgyvendinti svajones, kai tu atsisakai tų įsitikinimų. Įsitikinimų keitimas, aš manau, kad yra greičiausias kelias į sėkmę, nes kaip mes pradžioj pradėjom šitą pokalbį, kartais būna, kad žmogus išsikelia tikslus ir jam metų metus atrodo nepavyksta jų pasiekti, bet tai ateina pas koučerį, mes pasikalbam ir mes kalbam, jau kaip pamatom, kad neverta kalbėti apie tikslus, yra kažkas tai giliau, mes kalbam apie įsitikinimus. Ir įsitikinimai yra iš principo raktas į sėkmę. Tu gali vieną įsitikinimą atrakinti, kuris buvo esminis, kuris trukdė tam žmogui eiti į priekį ir staiga visa kita jo gyvenimo pasikeičia, kaip domino efektas pasidaro. Na gerai, o tarkim, žmogus visą gyvenimą perka loterijos bilietus ar ne ir pakeičia įsitikinimą, kad na jis laimės, bet na vis tiek nesiseka jam laimėti. Kas čia veikia tada? Na, aš tokiu atveju manyčiau, kad jam vis dėlto turėtų sektis laimėti, nes jeigu jis turi įsitikinimą, kad man loterijoje galiausiai turi pasisekti, kad aš esu sėkmės lydimo žmogus, tai greičiausiai tai įtakoja to žmogaus veiksmus loterijos žaidimo atžvilgiu. O tai reiškia, kad aš labai tikėdama savo sėkmę pirksiu kaip įmanoma daugiau loterijos bilietų, norėdamas padidinti tikimybę, kad aš laimėsiu. Tokiu būdu iš tiesų padidėja ta tikimybė, kad aš laimėsiu. Nebūtinai tai tikrai įvyks, bet tikimybė padidėja. Su įsitikinimu iš principo veikia, yra toks pigmaliono efektas, kuris apibūdina, kaip tai veikia. Ir tai reiškia, kad pavyzdžiui, jūs, Eglė, turite tam tikrus įsitikinimus apie mane ir tai įtakos
jūsų veiksmus mano atžvilgiu. Nes jūs, pavyzdžiui, manot, kad aš esu tinkamas pašnekovas šitai laidai ir jūs tam tikrus veiksmus darot mano atžvilgiu. Tada aš, atsižvelgdama į tai, ką jūs darot mano atžvilgiu, pakoreguoju savo įsitikinimus, kuriuos aš turiu apie save. Aš, pavyzdžiui, pagalvoju, kad ji taip galvoja, greičiausiai aš esu vertas pašnekovas būti šitoje laidoje. Ir tada mano nuomonė apie mane, kurią aš turiu, jinai įtakos mano veiksmus kitų žmonių atžvilgių, pavyzdžiui, jūsų atžvilgių. Ir sukasi toks ratas. Dėl to mes sakom, kad įsitikinimai yra save išpildanti pranašystė. Kuo aš tikiu, tai aš ir gaunu gyvenime. Nes kiti žmonės elgiasi priklausomai nuo to, ką aš tikiu apie save, o aš elgiuosi priklausomai nuo to, ką kiti žmonės galvoja apie mane. Na ir gerai, pabaigai paskutinis jūsų palinkėjimas, pasiūlymas tiems, kurie vis dėlto suprato, kad turi įsitikinimų trukdančių siekti savo svajonių. Na, ką padaryti pirmiausiai? Pirmiausiai, tik klauskite savęs, kuo jūs iš tikrųjų tikite. Galite pasidaryti tam tikrą inventorizaciją, paimti svarbiausias savo gyvenimo sritis, pavyzdžiui, darbas, karjera, šeima, laisvalaikis, draugai, finansai ir kiti dalykai. Ir iš kiekvienoje šitų sričių pasižiūrėti, kuo aš tikiu. Pirmas dalykas, kuris man šauna, kai išgirstu žodį darbas. Kokie dalykai, kokios asociacijos man šauna apie tai. Pirmas dalykas, kuris man šauna į galvą, kai išgirstu žodį šeima, kokios asociacijos man ateina. Ir išsirašyti tos dalykus ir pasižiūrėti, ar tai yra, visų pirma, ar tai yra tiesa. Ar tai yra mano, ar tai yra vis dėlto atėję iš kitur, ir ar man naudinga to tikėti. Ačiū labai už pokalbį, už konkrečius patarimus. Primenu, kad šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbėjome apie žmonių įsitikinimus, kurie dažniausiai ir kiša koja mūsų svajonėms. O laidoje dalyvavo sertifikuota koučingo namų Klausk gyvenimo koučerė Lina Mockutė. Ačiū labai, kad atvykote į laidą. Ačiū žinių radijo klausytojui ir toliau likite su žinių radiju. Ekspertai patarė.